Įvairiaspalviame gamtos fone kasmet stapteli ties mokytojų. Įspūdinga laiko spalvų paletė ir mokytojo profesija nedaloma visuma. Joje telpa išmintis, kūrybiškumas, tobulumas, grožis, meiliai, gausybė gyvenimų spalvų ir atspalvių. Mokytojas tapo kiekvieno iš mūsų būties mozaika, kuri švyti ryškumu ir šiluma. Prometėjiškos profesijos misija dera tik išskirtinį spalvų gamą, nes jų gyvenimo paveikslas turi ypatingą bruožą, tobulumo siekį, kuris laiko yra nepaklusnus. Atrodo, tik vakar išgyvenome rugsėjo pirmosios jaudulį, o šiandien po kojomis jau širenant lapams, sveikiname mokytojus su tarptautinė mokytojų diena. Sveiki, mėly mūsų mokytojai, susirinkę savo šventę šį tikrai gražų auksinį rudenį. Šiandien tik jums visos šypsamos, visi gražiausios žodžiai, spalvingiausios žiedai ir gražiausios dainos. Mūsų centro būrelių nariai sveikina jūs ir dovanoja žodžių, dainų ir vaidinimo kupiną renginį. Dabar norėtume pakviesti tarti sveikinimo žodį mokymo centro direktoriaus pavaduotoją gerbamą Romą Šimauskinę. Šimukauskinę, atsiprašau. Dvietai. Mėly mokytojai, linkiu, kad jūs visada, kaip ir šiandien, lydėtų mokinių meilė, pagarba ir pasitikėjimas. Linkiu, kad jūsų visos dienos būtų kaip šventė, kaip ši šventė. Ir kiekvieną rytą jūs prabūstumėt su šypsena,
su džiaugsmu, su meilė savo artimiesiems, savo mokiniams, savo kolegoms. Tad švęskite. Švęskite savo gyvenimo dieną šiandien, rytoj, poryt ir lai visos jūsų dienos būna kaip šventė, kaip sakė Kernas. Ačiū už linkėjimus. O jums skamba Erikos atliekama daina. Ačiū labai, Erikai. Puikiai padainavai. Žinau, kad mokytojų nuotaika kartais keičiasi, greitai ir nenuspėjamai. Visai kaip ir mokinių. Jie taip pat klysta, svajoja, draugauja, dalinasi įspūdžiais, patenka į kuriozines situacijas. Tikrai?
Tikrai, tikrai, tai jau tuo patys įsitikinsit. Kviečiame pasižiūrėti trumpą vaidinimą. Poilsiaujantys mokytojai. Jis mundė pindas, ant jo kaptos tai parašyta. Žiūrim toliau.
Štai, im. Kas čia? Tu juk turi atnešt man naują dienyną. Tu gal tyčiojas iš manęs? Tai juk čia ir yra dienynas. Paprasčiausias elektroninis dienynas. Iš kur tu iš vis ištraukai tą popierinį variantą? Štai, žiūrėk. Viskas! Užteks durnių valios! Kiekviena gyvenimo minutė neturi praeit traukui, todėl stojamės kartu daryti mankštą. Gal ne viskas čia grįna tiesa, bet matyt toli jiems iki mokinių polisų. Pažiūrėkime dar vieną trumpą mini sceną, kurią mums parodys maisto technologijų skyriaus mokiniai. Dvyliktokų košmaras! Kokiu ramybei, negana, kad švietimo ministerija nustatė kažkokias nesąmonės dėl pasirinkimų, tai dar šitos plėtkavoja, mat nieko nedarysim, palaukit kitų metų, kitaip dienosim. Nu gerai, nu. Labas rytas. Kodėl galvojate sėdėti?
Ar priešite visi užsiuntę prašymus dėl pasirinkimų? Taip. Stabdžiai. Ėmė. Stabdžiai. Tu vienintelis nematykęs prašymą dėl pasirinkimų. Egzaminas. Žinoma, kas mokyti. Kodėl mokyti? Klausimas kodėl. Turi nueiti pas gimnazijos klausinę ir prašymą. Ir nusimt pagaliau tos vaidus. Kur ta randas? Randasi tik grybai po lietaus. O gimnazijos klausinė yra ant aukšto, savo kabinete. Gerai, gerai, nereikia čia reikti ant manęs nueisiu. Aš pas tą skyriaus vedėją parašysiu prašymą ir išlaikysiu tuos egzaminus. Tai kad tu nieko nesugebi tinkamai padaryti. Patirtinis. Gerai, baiga. Gabriela. O kodėl tu vakar nebuvai paskutinėse dviejose pamokose? Nepatikėsiu, bet vėl sirguliukas iš kūno. Koks tas sirguliukas? Greičiau tinginukas. Problema, žinau, kad tikrai nepatikės, bet žiūrėk, kas tai buvo. Taip, galvas, kurie tikrai nebuvo. O pilva, kaip susukė buvo. O dar kas buvo. O ne telefoną, man reikia geriau. Bet dar man viskas. Kiek tu čia gali apsimetinėti šlangą? Į tos godą nei ką? Lietus iš išnėta. Ne šlangą. Esi napskatą, kad nematė šlaugą. Gerai, gal ir pagaliau baigiam ir grįžtam prie visų reikalų. Kaip prisimenate, nagrinėjame Vinco Mykolaičio Putino romaną Altorių šešėlį. Ir kaip ir visada turėjote perskaityti visą kūrinį, ten kai kas dalį jo arba ištraukas. Na, ir kaip ir pernais, žmonės buvo atsakingi už tam tikras dalis ir jas turime šiandien pristatyti. Taigi pirmoji dalis buvo skirta Jėvai, Justinai, antroji, Mildai, Ragnijo, trečioji, Gabrielė ir Giedrė, taip? Mokytoja, nu ką jūs kalbate? Mes iš vis pirmą dalį turėjom skaityti su Justinai. Mokytoja, bet mes irgi turėjom perskaityti pirmą dalį knygos. Viskas aišku. Eilinį kartą jaunimo užpuolusi amnezija. Dar kartą kartoju, bet paskutinį. Kartuojasi tą patį situaciją, kai gyvenime visi viskuo nepatenkti, labai sunku perskaityti tą romaną. O, tu prakalko. O, tu iš viso patylėjai. Tavas tai čia iš vis neapsimčiau. O, su tai jau baigiam. Ir tokį baigiam. Mokytoja, bet jūs kartais nieko nepamiršot. O ką? Na, jūs pasižiūrėkit, užrašuosiu, aš tikrai kažką pamirštų. Gerai, gerai, užteks vartyti tos savo popierius, priminsiu. Taigi šiandien balandžio pirmoji. Jūs mokslininkai. Balandžio pirmoji ar ne pirmoji, bet kūrinį turėjome perskaityti visi. Galima papokštauti, bet aš manau, kad Gabrielė, tu tikrai juokauji balandžio pirmosios projektų. Kaip ir visada, aišku. Gerai, iš tikrųjų, ten užteks čia apsimetinėti. Viską mes mokam, viską mes turim pasidarę. Padarom, kas reikia, kadangi aš pradėjau kalbėti. Tai jau užbaigsiu. Mano pirmoji dalis yra bandymo dievas. Bet ne visai, manu ką. Smagu, kai galime linksmai pasišaipyti iš įvairių situacijų mokykloje, kurių manau, atsitinka ne viena. Mokykla labai įtraukia, bet gyventi lengviau už smegenų to nepasidaro. Guodžia žinojimas, kad tikras mokytojas kartu su mokiniais ieško atsakymų, padeda suvokti ir išsaugoti žmogiškąją patirtį. Mokytojas mokinio likimo gynėjas, turintis aštrų atsakomybės jausmą. Todėl, kad ir kokie kartais pasirodome nesuvaldomi, nepaklusnus, piktelnę nulaikantis liežuvio, vis tiek viduje mes tikimės jūsų meilės ir užuojautos supratimo ar patarimo, nes žinome, kad... Geras mokytojas gali pakeisti vaiko pasaulį. Geras mokytojas pasirūpins, kad kiekvienam vaikui tektų tiek sunkus, tiek lengvas darbas. Geras mokytojas žino, kad pagyrimo žodis gali kalnus nuversti, įvairiausias mintis nušviesti. Geras mokytojas pastebi, kai vaikas stengiasi, net jei rezultatai visai menki. Kai tau pasiseka, geras mokytojas džiaugiasi ne mažiau už tave. Geras mokytojas žvelgdamas į raštį, kuris atrodo kaip suraizgytas mezginys, bando suprasti, ką norėjai pasakyti. Geras mokytojas visada iš šalia ir padės beveikti sunkiai perinamas vietas. Geras mokytojas sako, pagalvok, pažiūrėk, pamąstyk. Geras mokytojas žino, kad sunku ne tik atsilikusiam, bet ir gabenam.
Todėl mums labai patinka mokytojai, kurie daug šypsosi, kurie nelinkia nurodinėti ir nuolatos rodyti savo galią, kurie suvokia, kad vaikai gali kažko ir nesuprasti, kurie duoda įdomus darbus, kurie nesipiktina, kai reikia dar kartą pakartoti, ir dar kartą, ir dar kartą, kurie džiaugsmingai ploja mums ir sveikina, kai baigiame savo vaidinimą. Dėkui mokiniams už labai gražius žodžius mokytojams. A mes tęsime programą. Klausyk, gal tu pamini, kas turėtų čia būti toliau? Žinoma, toliau dar įdomiau. Mokykloje jau ne pirmi metai gyvuoja tradicija mokytų dienos proga nominuoti už įvairiausius pasiekimus mokytojus. Nelaužysime šios tradicijos ir šiemet. Bet man įdomu, ką mokiniai išrinko šiais metais ir kokias nominacijas skyri mokytojams? Kantrybės, Kamilė. Tuoj sužinosime. Skelbėme pirmą nominaciją. Mokytojas kumštis. Ši nominacija skiriama mokytojams Rasai Ventelienei ir Daivai Ažukaitei. Už griežtą, bet teisingą požiūrį į mokinį. Sėkti nominaciją ir dovanojama Laurus atliekama kaina. Viktorijai Markevičiai už pamokas galima sutikti.
cinkeliu. Sveikiname mokytojas. O merginų grupė jums dovanoja dainą Žvaigždė. Ačiū merginoms. Mokytojo profesija sunki. Nes kiekvieną dieną jis priverstas atsistoti prieš šimtus mokinių akių. Jie įdėmė į jį žvelgia, ne tik siekdami jo aiškinimą, bet ir tikėdamiesi pagalbos. Gal šiandien nevalgi, gal nepasiruošiai pamokai, gal sąsiuvinį užmiršai, o gal iš vis nieko nemoki. O egzaminas ant nosies. Draugų pagalba jau išbandė. Nepadėjo. Taigi lieka paskutinė viltis. Mokytojas. Gal padės? Gal supras? Skelbėme vilties nominaciją. Mokytojas geroji fėja. Šią nominaciją laimėjo mokytojos Egidija Kontrimienė ir Giedrė Tikšienė. Senoje jums dainuoja ir kita daina apie puodelius, turbūt kavos.
Turi pabaigą. Gyvenimas, pamoka, valanda, neišimtis ir mūsų nominacijų. Gaila. Bet visos šių metų nominacijos išdalintos. Mokytojai pagerbti. Belieka laukti kitų metų. Tai ką, jau viskas? Renginys pasibaigė. Juk dar nespėjama padėkoti visiems mokytojams. Tada dar kartą sveikiname mokytojus. Su jūsų diena. Linkime gerų mokslo metų. Linkime gerų mokslo metų. Daug ištvermės, išmintingų ir darbščių mokinių. Ieškokite ir klyskite. Džiaukitės ir nusivilkite. Niekada nepraraskite vilties. Visiems mokytojams mes dėkojame mokinių keptų piragų, kuris laukia jūsų aptarnavimo kabinete. Ir mūsų bendrai atliekama daina Kitoks pasaulis. Žiūrėt privers.
galbūt ne garsas skamba tyloj, o tyla garsa. Ką apie gyvą žinome mes, galbūt ne šviesos žiba tamsoj, o tamsa juose. Tu pabandyk, pasižiūrėk. Gal kiek ne tai, gal kiek kitai. O jei pasaulis apsivers, kitom akim žiūrėk privers. Ai, ai, ai. Galbūt ne garsas skamba tyloj, o tyla garsė. Ką apie tylą žinome mes, na, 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 na. Galbūt ne šviesos žiba tamsoj, o tamsoj jose.